surinko būtent šis snaiperis, perima kamuolį Kisielius. Veržiasi arčiau krepšio, būta kontakto, Vytis Masiulis pasaugojo komandos draugas. Masiulis neria arčiau krepšio ir nesmunkiai pelno du taškus. Džeimsas sugeba neprarasti kamuolio, vėliau Grantas trafo bloką. Reikalai po krepšių, Vytis Masiulis. Na, tokiu būdu pradėti trečiai ketvirtį yra labai nebloga pradžia. Dar kartą žiūrime pakartojimą, Grantas blokuoja varžovą ir labai greitai iš gynybos į puolimą perinus iš Peiteros Neptūnas. Pakovas vėl labai reikalingos pergalės turnyrinės neperės atžvilgio. Vytis Masiulis iš toli yra pataikiusi, bet 100% yra taip pat labai aukštas. Į priekį bėga Neptūnas, Vytis Masiulis. Na, kokia atmosfera čia Klaipėdo Švyturio arenoje. Nors ji nėra užpildyta sklidinai, bet mažiau. 4 tarpusavio rungtynio. 3 bus laimėjęs Klaipėdos Neptūnas. Čia dviejų jaunųjų krepšininkų akistata. Slavinskas išrašo bloką. Nikolausko perdavimas Gyčiui Masiuliui. Šis po krepšiu. O čia džiugas Slavinskas. Šypsama jo veide. Klausimas, kam bus įrašyti taškai. Arčiau krepšio. Laimonas Kisielius šiandieną tiesiog šėlsto. Gytis Masiulis taiso. Netikslų komandos draugo metimą. Kova po lenta, kalbant apie atšokinius kamuolius puolime. Deividas Gailius netiksliai. Gytis Masiulis čia praktiškai nuo galvos nusijėmė kamuolį. Buvo padigubinta gynyba prieš Kisielių ir tai kainuoja. Gytis Masiulis 3 taškai. Tos kalbos Deividas Gailius. Gytis Masiulis. Arčiau krepšio laisvas kelias. Bet tiesiog trūksta raudonojo kilimą. Čia aišku yra taktiniai dalykai. Jeigu bus Fidžerai Grantą. Gytis Masiulis išlieka ore ir tu taškai su pražanga. Na, čia gal net ir sėkmė dabar pasišipsojo būtent Gyčiui Masiuliui. Pražanga, reikimą su Kinatui. O, 54. Gytis Masiulis išlaikė ore ilgiau. Dėlėmų kaitis, kai kažkai nepavyksta gražus Granto perdėjimas Gyčiui Masiuliui. Laimono supratuoja krepšį iš toli. Įsisuko kamuolys, čia atsikovoja kamuolį Gytis Masiulis ir pelno du taškus su pražanga. Asmeniškai stengiasi gintis Neptūnas. Gytis Masiulis atsikovoja kamuolį. Tai reiškia, kad Neptūno aukštaūgis jau dabar užfiksuoja dvigubą dublį. O čia perimtas kamuolys, Gytis Masiulis. Tiesiog nuostabu, kokia atmosfera Klaipėdos Švyturio arenoje. Jeigu nori būti toks stiprus krepšinėje kaip aš, domėkis LKL-u YouTube, Facebook'e, Instagram'e.